Šiais metais fiksuotas ne vienas klimato rekordas ir Lietuvoje, ir pasaulyje. Buvo ir galingų stichijų pareikalavusių ir aukų, pavyzdžiui, Jungtinės valstijos iki dabar kovoja su žiemos audros padariniais. Kokie apskritai visi šie metai klimato prasme buvo, kokie reiškiniai buvo svarbiausi ir ko galima laukti kitą metą. Mes apie tai dabar kalbamės su Vilniaus universiteto profesoriumi klimatologu Arūnu Bukančiu. Labą dieną. Labą dieną. Tai tokių audrų kaip Amerikoje Lietuvoje nebuvo, bet temperatūra. Jūrų rekordais tikrai pasižymėjo matyti šie metai, kaip bendrai galima apibūdinti 2022-osius tą klimato prasme. 22-ieji buvo tokie kontrastingi Lietuvoje metai, nes prasidėjo labai nuo šiltos žiemos, po to gana šaltas pavasaris, labai tokia kontrastinga vasara, bet rugpjūtis jau buvo rekordiškai karštas, iš pradžių buvo vėsu, o po to turėjom jau, na, per pastaruosius 60 metų patį šilčiausią rugpjūtį, 20 ir 20-osios vidutiniai temperatūra. Ir po to ruduo taip pat buvo labai įdomus, kadangi pradžia buvo vėsi, o po to turėjom jau ir spalio ir lapkričio mėnesiais labai aukštą temperatūrą. Ankstyva žiema irgi štai sulaukėm sniego dangos jau lapkričio antroje pusėje. Taigi tokių įdomių buvo reiškinių. Galbūt nebuvo labai stiprių audrų šiemet, bet labai buvo sausringas kovas, praktiškai beveik be kritulių. 5% kai kur iškrito kritulių. Kita sausra buvo dar rugpjūčio mėnesį. Apskritai buvo 3 karščio bangos netgi Lietuvoje. Tai buvo gana įdomus tokie metai. Daug tų skirtumų, jeigu taip į ankstesnius metus Lietuvoje pasižiūrėtume? Nu dabar turbūt jau buvo 2 metai, kai buvo šaltas pavasaris, tai šio požiūriu tokia, galima sakyti, kartojasi jau tradicija, bet šilto žiemos tai tikrai nieko nenustebino. Na, šį kartą neturėjom iš vis, nuo praėjusią žiemą iš vis sniego dangos pastovios, tai irgi čia įprastas dalykas jau Lietuvoje. Karščio bangos taip pat, nes jau dabar būna per vasarą ir 10, ir 14, ir 15, dienų, kai temperatūra pakyla aukščiau 30 laipsnių, tai šio požiūriu metai irgi buvo tipiški. Sausros irgi tipiškas reiškinys Lietuvoje, taigi galima sakyti, įžengėm į tokią naują realybę jau pastaraisiais metais. O ko netipiško pasaulyje buvo, jei taip jau plačiau pasižiūrėtume, ne tik Lietuvoje? Taip, dabar turbūt pasaulyje, kas buvo ypatingo, tai reikėtų pradėti nuo ramiame vandenyne tokio vykstančio laninja reiškinio. Na, tai yra toks kaip dirigentas visų orų visam žemės rutulyje ir kada, reiškia, šitas reiškinys vyksta, žemėje būna tokie truputį vėsesni metai, todėl ir šiemet temperatūra prognozuojama, na, dar gruodžis neįskaičiuotas, bus 6 vietoje iš visų aukščiausių per 150 metų. Nu, tai atrodytų ne rekordas, bet vis tiek labai aukšta temperatūra. Bet tas laninjo reiškinys jau baigėsi ir jau kitais metais mes, na, pereisime į tokią šiltesnę fazę. Labai buvo karšta vasara Europoje. Na, praktiškai tai buvo karščiausia ir sausiausia vasara irgi per visą meteorologinių stebėjimų istoriją. Taip pat sparčiai daugėjo šiltnamio efektą sukeliančių dujų ir emisijos, ir koncentracijos. Tirpo ledynai, sausros kamavo ir Pietų Ameriką, ir Afriką, ir netgi Šiaurės Amerikos vakarinės pakrantės. Na, taigi buvo ypatingų reiškinių. Rinkinukas toks pat kaip ir visada beveik. Sakote taip pat kaip ir visada, bet žinoma, mokslininkai to pačiu ir perspėja, kad klimato kaitos grėsmė auga ir niekur nedingsta. Tai ar jau galima kažkaip numanyti, ko kitą met gali būti, ar čia vėlgi įprasti ir kiti metai tikėtina, kad bus, ar galima tikėtis vėlgi kažkokių neįprastų reiškinių? Didžiausia susirūpinimą tai kelia šiltnamio efekto stiprėjimas, kadangi visgi žmonijai nepavyko susidoroti su šituo iššūkiu ir šiltnamio efektą sukeliančio dujų koncentracija daugėja, mes vėl pradėjom dar daugiau deginti iškastinio kuro. Na, atrodė, kad bus, na, įmanoma jo po truputį atsisakyti, bet įvyko deja priešingai po pandeminiais metais ir štai dėl to atšilimas progresuoja ir ypatingai kalnų ledynų tirpimas. Čia visam žemės rutulyje yra šita tendencija labai akivaizdi, nuo pat Pietų Amerikos Andų iki pat Himalajų Azijoje ir Skandinavijoje ir Alpėse tiesiog katastrofiškai tirpsta ledynai ir prarandami, reiškia, ir gėlo vandens tokiu būdu ištekliai tokie potencialūs. Taigi šio požiūriu, na,
dar prasidės, jeigu ir tas vadinamasis El Niño reiškinys, kuris na, prognozuojamas jau ramiame vandenyne metų pabaigoje, iškia tai bus jau irgi sąlyga, kuri gali leisti pakilti ir globaliai temperatūrai vėl iki rekordinių aukštumų. Taigi tokių yra įvairių negerų požymių. O kokių veiksmų reikia, kad, na, čia jau valstybinių šalių kažkokių lygmenių, kad būtų užkirstas kelias tokiems gazdinantiems reiškiniams? Na, žinot, dabar, kada pasauliniai tokia yra energetikos kriziai ir iš tikrųjų dabar siekiama, na, bet kokiamis priemonėmis pagaminti energiją. Jau niekas nebeskaičiuoja, ar jisai kenksmingas tas kuras ten aplinkai ar ne, netgi deginamos yra vėl akmens anglys, akmens rudosios anglies ištekliai vėl naudojami elektrinėse, netgi Europos elektrinėse ir Australijoje ir Kinijoje. Tai dėl to na, šitas matyti požiūris, jeigu pasikeistų kuo greičiau, tai būtų labai gerai atsisakymas būtent taršiausio iškastinio kuro. Pone Bukantė, aš dar noriu sugrįžti į Lietuvą ir artimiausias šitas dienas, nes mačiau čia ir šiandien antraščių, kad naujųjų metų naktį gali užklupti žiemišką karščio bangą. Kas tai yra ir ko čia galima tikėtis? Taip, gruodžio 31-ąją jau pasieksime 7-8 laipsnių plus ribą, o sausio 1-ąją netgi prognozuojama jau yra 10-12 laipsnių temperatūra. Nes tai atrodo taip staigiai, ar ne, ta šiluma? Taip, įsitvirtino viduržemio jūros regione aukštos lygios rytis ir jinai tiesiog kaip konvejeris pumpuoja šiltą orą nuo Šiaurės Afrikos iš viduržemio jūros į vidurio Europą ir netgi į Baltijos regioną. Šitą šilumos banga pasieks netgi ir Suomiją, ir Šiaurinę Švediją, nu praktiškai iki poliarinio rato. Taigi, tokia bus metų pradžia ypatinga. Ypatinga metų pradžia, galbūt tikėkime gerąją prasme ypatingi ir visi metai bus. Dėkui Jums, Vilniaus universiteto profesorius, klimatologas Arūnas Bukantis.